Čempionas. Sportuoju seniai, esu daug ko regėjęs, kad sveikinu jūs jauną kartą atėjus. Galiu šimtą sykių jums pakartoti, pradžia visko pagrindas, tai treniruoti. Iš jūsų ne vienas šaunuolis išeis žvaigždė, o ne šiaip sau, nenorama pilkas. O kur dingo vilkas? Jūs vėl pavėlavote į treniruotę? Girdžiu pirmą kartą. Iš kur man žinoti? O ką man treniruoti? O ką man čia bėgioti? Kas gali abejoti, kad aš vikrus drąsus? Aš meistras. Viską moku. Atslidžių brol, kad šoku, pabėgti nieks negali. Pasiveju visos. Na kągi, tikiu jumis visais. Sportuokit kasdieną šis tas ir išeis. O kasgi čionai, kas čia per paukščiukas? Esu aš ne paukščiukas, aš pilkas šuniukas. Tu pilkas šuniukas? Esu tarp vilkų, čempionas iš vis. Skaityk parašytą, aš eit, taigi jis. O aš? O aš? Tai kasgi aš esu? Ir jūs, čempionas, sakau iš tiesų. Į treniruotę kuo skubiausiai, rytoj anksti ateit, prašau. Dėduje, būsiu būtiniausiai. Valio, labai dėkoju tau. Pradedame reportažą į slidininkų lenktynių. Visų garsenybė miško čempionas Vilkas Pilkas startuoja šeštuoju numeriu. Šaunus, šaunus, o kaip atrodo jis? Negalime atsižiūrėti, jo nepagyrė. Šaunus, šaunus, tik žvelgiant į dantis man regis, kad jų daug seniai išbirė. Tai vilkas, pažiūrėk, sūnau. Dėmesio! Kaip manote, laimės rungtynė, kas? Kasgi daugiau, jei dalyvauju aš. Ar jūs pralenkt galėtų kas atėjęs? Gal vienas tik. O kas jisai? Tai vėjas.
Pirmoji nesėkmė. Slidininkas, kurio numeris antras, pakibo virš bedugnės. Kviečiame greitąją pagalbą. Beje, čia atrodo bus reikalingos ugniagesių kopėčios. Mūsų mikrofonas pirmajame kontroliniame punkte. Tolumoje pasirodė pirmasis lenktynininkas. Kas jis? Tai mūsų čempionas, kurio numeris šeštas. Vilkas Pilkas. Šalį? Aš greičiau spausiu, o tu vykis iš paskos. Šis slidininkas labai gudrus. Jis norėjo sutrumpinti distanciją. Alio, alio, greitoji pagalba, greitoji pagalba, greičiau, greičiau. Jis bėga labai greitai pakriaušę. Gaudykite jį. Atrodo, gudruolis lengvai susipa, tik truputį įsigando. Bet iš lenktynių, žinoma, pasitraukė. Lenktynės labai sunkios. Prieš paskutinį lemimą etapą slidininkai truputį pasistiprino. Alio, alio, aš laikinai nutraukiu reportažą. Aš nieko nematau. Nieko. O, nepažįstamas slidininkas pažymėtas penktuoju numeriu atkakliai rungėsi su mūsų čempionu. Abu varžovai lekia dideliu greičiu. Kaip reikėjo tikėtis, priekyje vėl Vilkas Pilkas. Alio, alio, lenktynininkai artėja prie finišo. Pirmutinis, žiūrėk. Numeris penktas. Taigi, lenktynės baigėsi. Jos pasibaigė puikia pergalė, nors daug kas netikėjo, kad laimės jaunas slidininkas, kurio numeris buvo penktas. Valio! Tai ką reiškia stipriai treniruotis? Štai tas yra stipri valia. Valio!